Na kągi, su jumis sveikinasi BenQ Republic. Šiandien ant stalo turime netgi du BenQ monitorius EX2780Q. Nieko nelaukia, pradėkime šią apžvalgą. Kaip jau matote, monitoriai yra ant mano stalo įjungti ir paruošti, taigi unboxingo šį kartą nedarysiu, tik pridėsiu, kad į komplektą buvo pridėta HDMI kabelis, USB Type-C kabelis, instrukcijų knygelė ir pultelis, apie kurį pašnekėsime šiek tiek vėliau. Buvo šiek tiek keista, kad prie monitoriaus nebuvo pridėtas DisplayPort kabelis, tačiau šis monitorius arba šie monitoriai turi HDMI 2.0 jungti ir su šia jungtimi mes galime išgauti 2K rezoliuciją ir 144 Hz. Tai ką, kaip ir visados, monitoriaus apžvalgą pradėsiu nuo jo dizaino. BenQ pasirinko šiems monitoriams tikrai neprastą dizainą, aš sakyčiau, man šis dizainas yra dar malonesnis prie širdies negu tikras gameriškas dizainas su RGB apšvietimu. Šie monitoriai RGB apšvietimo neturi, taigi ir rimti dėdės galės naudoti šiuos monitorius. Šiuose monitoriuose pagrinde vyrauja dvi spalvos, tai yra juoda ir apačioje bronzinė. Gal kai kam nepatiks ta bronzinė spalva, nežinau, jeigu kažkas derina prie savo setupo kažkokias spalvas, atkreipkite dėmesį į šias monitoriaus atspalvius, na o man šios spalvos nei kiek netrukdo. Tai ką, pradedant turą aplink monitorių, tai pirmasis dalykas, kuris kliūna į akis iš gerosios pusės ir pirmoji ypatybė, tai yra monitoriaus gale stovi, yra integruota tokia skylė, nuo jos nusiema viršutinė plokštelė ir ten galite paslėpti savo laidus, todėl jūsų cable managementas atrodys daug geriau ir laidai nesmėtis po visą stalą ir atrodys tvarkingai. Nu, tęsiant kalbą apie tvarkingumą, verta paminėti, kad šis monitorius neturi maitinimo blokelio, maitinimo laidas eina tiesiai iš monitorio į elektros lizdą, taip pat kaip personaliniuose kompiuteriuose ar konsolėse. Man šis dalykas labai patiko ir iš karto matau mažiau prigrūstą stalą ir mažiau dulkių ant maitinimo blokelio. Na ką, o toliau tęsdami kalbą apie dizainą, turbūt visiems smalsu sužinoti, kaip šis monitorius vartosi ir sukiojasi į šonus. Iš tikrųjų, šis monitorius nei vartosi, nei sukiojasi, jis turi tik vieną tilt funkciją, tai reiškia, kad jūs galėsite monitorių palenkti šiek tiek į viršų ir šiek tiek į apačią. Ar tai yra gera savybė? Manau, man to užtenka, aukštis yra pakankamas, o pasukti monitorių galite patys su rankom pasukdami visą stolą. Tai jokių problemų čia aš nematau. Kaip ir visi monitoriai, šis monitorius yra neišimtis ir jis gale taip pat turi mygtukus ir joysticką. Yra vienas jungimo mygtukas, yra joystickas ir yra du papildomi mygtukai naršyti meniu. Tačiau, kad nereikėtų kaišti rankų už monitoriaus, BenQ padarė pagaliau, ačiū Jums labai, patį protingiausią pasaulyje žingsnį, prie monitoriaus pridėjo valdymo nuotolinį pultelį. Taigi, ką šis pultelis turi savyje? Tai yra paprastos funkcijos, galite atsidaryti meniu, galite įsijungti HDRI funkciją, apie kurią mes be abejonės pašnekėsime vėliau, galite įsijungti Brightness Intelligence technologiją, apie kurią mes šnekėjome praeitoje apžvalgoje, garso equalizerį, galite pastylinti, galite padaryti mute režimą, galite išjungti, jungti monitorių, galite peršokti iš HDMI DisplayPort jungti. Vienu žodžiu, jums pultelis sutaupo daug jėgų ir laiko ir galite viską daryti daug paprasčiau. Super už tai BenQ. Ačiū Jums labai. Nors monitoriaus kolonėlių garsą galite patylinti ir pagarsinti su pulteliu, BenQ pridėjo ir ratuką monitoriaus apačioje, su kurio taip pat galite reguliuoti monitoriaus garsą. Su šio ratuku turėjau šiek tiek problemų, nes labai greit scrollinant skaičiukai kažkodėl nebėga į viršų arba, pavyzdžiui, į apačią, jeigu noriu, tai reikia ratuką labai lėtai naudoti, kad norėtumėt pasigarsinti arba pasitylinti monitoriaus garsą. Na ir paskutinis dalykas, tai yra jungtis. Šis monitorius turi dvi HDMI 2.0 jungtis, vieną DisplayPortą, vieną portą ausiniams. Labai gerai yra tai, kad su USB Type-C jungtimi jūs galite ne tik perduoti vaizdo signalą, bet ir pakrauti jūsų įrenginius, kurie naudoja USB Type-C jungtį. O dabar perkime prie vienos geriausių monitoriaus ypatybių, tai yra garsiakalbiai. Ir jūs visi galvojat, monitoriuose garsiakalbiai visada būna labai prasti. Ir aš pats esu taip sakęs, bet BenQ sako, palaikyk mūsų alų. Mes padarysime tokius garsiakalbius, kad tau žandikaulis atvirs. Monitorių gamintojai dažniausiai neinvestuoja į integruotus garsiakalbius monitoriuose, nes galvoja, kad žmonės naudoja ausines arba kolonėlės, kai kažką veikia prie kompiuterio ir yra įsijungę monitorių. Tačiau BenQ priėmė kitą žingsnį ir jie nusprendė įdėti netgi 2 W garsiakalbius ir vieną 5 W subwooferį arba kitaip žemų dažnių garsiakalbį į monitoriaus galą ir garsas yra tikrai įspūdingas ir aš jums leisiu dabar tai įsitikinti. Čia dar net ne visas garsas. Tai va, patys išgirdote, kokie yra šie garsiakalbiai, gal
taip gerai nepersiduoda garsas į kamerą arba į mikrofoną, todėl palyginimui aš padariau testą, palyginau šio monitoriaus garsiakalbius ir palyginau savo seno BenQ monitoriaus garsiakalbius ir testą galite matyti jau dabar. Na ir jūs turbūt paklausite, tai ar vis dėlto dar naudoji kolonėlės ir ausinės, ar naudoji monitoriaus garsiakalbius. Ir nuoširdžiai galiu pasakyti, kai gavau šios monitorius, savo kolonėlių aš net nebuvau daugiau įsijungęs, nes nėra reikalo. Pačio garso yra tikrai per akis ir per ausis, maksimaliai niekada nenaudoju garso ant šio monitoriaus, nes kaimynai būtų tikrai nepatenkinti. Na ką, dabar atėjo laikas aptarti šių monitorių specifikacijas. EX2780Q yra 27 colių žaidimo monitorius. Tai yra Quad HD rezoliucijos monitorius su 144 Hz kadro atvaizdavimo dažniu. Šį monitorių galima išnaudoti ne tik populiariuose e-sport žaidimuose tokiuose kaip CSGO, PUBG ir Apex Legends dėl jo didelio atvaizdavimo dažnio, bet ir single player ar lėtesniuose žaidimuose dėl aukštos raiškos. Monitorius yra 2560 ant 1440. Ši raiška turi apie 30% daugiau pikselių nei Full HD. Šis 144 Hz bei 1440p derinys reiškia, kad monitoriui pilnai išnaudoti reikės pakankamai galingo kompiuterio. Rekomenduočiau bent GTX 1660 Ti arba Radeon RX 5700 vaizdo plokštę pažaisti e-sport žaidimams, na o RTX 270 Super arba GTX 1080 Ti, kad būtų įmanoma pažaisti AAA žaidimus 1440p rezoliucijoje bent 60 kadrų per sekundę. Šis BenQ monitorius turi FreeSync technologiją, kuri leidžia jam prisitaikyti prie žaidimų kadro dažnio, todėl monitoriuje žaidimas atrodys sklandus ir nestriginėjantis. FreeSync veikia tik su AMD vaizdo plokštėmis, tačiau daugelis monitorių, kaip ir šis, gali naudoti G-Sync per FreeSync. Kaip ir minėjau anksčiau, šio monitoriaus rezoliucija yra 2560 ant 1440, tai yra Quad HD, ir jo matmenų santykis yra 16:9. Taip pat verta paminėti, jog šis monitorius turi IPS panelę, todėl pasižymi daug geresnėmis spalvomis bei vaizdu iš šono nei TN ar VA monitoriai. Dažniausiai IPS monitoriai naudojami darbui, pavyzdžiui, redaguoti nuotraukoms ar montuoti video, taip pat žiūrėti filmus dėl labai gerai atvaizduojamų spalvų. Šis monitorius neišimtis, jis gali atvaizduoti net 95% DCI-P3 spalvų gamos ir palaiko 10 bit spalvas, tačiau šis monitorius turi pridėtą pliusą, jis yra aukšto atvaizdavimo dažnio ir tai yra IPS monitorius. Tai yra pats pirmasis BenQ monitorius turintis abi šias savybės. Dėl to šiuo monitoriumi labai lengvai galima dirbti kitokį darbą susijusi su spalvomis, tačiau taip pat laisvai galima žaisti ir žaidimus. Vienas minusas dėl IPS panelės šiek tiek lėtesnis 5 milisekundžių reakcijos laikas nei daugelio TN panelių 1 milisekundė, tačiau daugelis to nepastebės, o visi IPS pliusai smarkiai tai nusveria. Šis BenQ EX2780Q monitorius turi VESA Display HDR 400 sertifikatą, taigi galėsite per kompiuterio nustatymus įjungti HDR. Taip pat monitorius turi vieną įdomų režimą HDRI, kuris naudoja Brightness Intelligence Plus šviesos sensorių, kad galėtų pasirinkti atitinkamą ryškumą, spalvas bei suteikti dar geresnį HDR efektą monitoriuje priklausomai nuo aplinkos apšvietimo. Funkcija gal ir įdomi, bet gameriai ar šiaip paprasti vartotojai vis tiek turbūt jos nenaudos, nes monitorius pastoviai reguliuos apšvietimą bei keitinės spalvas. Dar 3 nustatymai, kuriuos akcentuoja BenQ, tai yra Game Mode, Color Vibrance ir Black Equalizer. Šie visi 3 nustatymai yra susijęs su monitoriaus apšvietimu, kontrastu ir spalvų ryškumu. Game Mode turi 3 monitoriaus apšvietimo režimus, kurie yra specialiai pritaikyti skirtingiams žaidimams. Color Vibrance jums leis pridėti spalvoms sodrumo ir ryškumo. Na, o Black Equalizer jūs gelbės tuomet, kai žaidimo aplinka bus itin tamsi. Tuomet jūs galėsite equalizerį pasikelti iki maksimumo ir tamsiausios monitoriaus vietos taps lengvai matomos. Dar viena įdomi ypatybė, kurią verta paminėti, tai yra 24p arba 24 Hz režimas. Jis skirtas susiderinti su 24 kadrų per sekundę turiniu. Pavyzdžiui, filmai dažniausiai būna 24 kadrų per sekundę. Taip žiūrėdami filmus matysite natūralesnį bei malonesnį vaizdą. Šita funkcija veiks tik tuo atveju, jei jūsų žiūrimas turinys bus prieinamas monitoriui. Tai ką, o dabar atėjo laikas verdiktui ir turbūt visi norite sužinoti, kiek kainuoja vienas iš šių monitorių. Taigi vienas monitorius kainuoja apie $600, tai turbūt Lietuvoje kainuos apie arba virš 500 eurų. Kaina yra nemaža, tačiau jūs gaunate tikrai įspūdingą monitorių. Na ir turbūt pagrindinis klausimas jums kyla, ar verta mokėti 500 eurų už tokį monitorių. Aš manau, jeigu turite tokią pinigų sumą ir esate pasiryžę pirkti kažkokį tai monitorių, tuomet manau, kad šitas monitorius yra idealus pasirinkimas.
pasirinkimas. Ir aš manau, mes galime argumentuoti tuo, kad šis monitorius pirmiausia puikiai atrodo. Antras dalykas, šis monitorius turi tikrai pilną kraitį gerų ypatybių ir funkcijų. Pirmas, vienas svarbiausių dalykų man tai, kad jisai saugo jūsų akis, nėra flickerinimo, jūs galite nusimažinti mėlyną šviesą, galite įsijungti Brightness Intelligence technologiją. Kiti dalykai, kaip HDR, yra tik tai papildomi pliusai, tačiau vis tiek tai yra pliusas. Trečias dalykas tai yra garsiakalbiai, kurie yra iš tiesų įspūdingi ir neteko nei karto girdėti tokių gerų garsiakalbių įmontuotų į monitorius. Toliau mes su šio monitoriu turime 2K rezoliuciją, kas jau yra standartas 2019 metais. Turime 144 Hz, kas taip pat yra būtina žaidžiant žaidimus. 5 milisekundės reakcijos laikas, šiek tiek yra gal prastas rezultatas. Žinoma, tai yra IPS panelės monitorius, tačiau man, kaip paprastam gameriui, kuris nemoka labai gerai žaisti arba nesistengia labai gerai žaisti, 5 sekundės tikrai neturi jokios reikšmės ir man asmeniškai nei kiek netrukdo. Taigi apibendrinus, manau, monitorius kainuoja nemažai, tačiau už tuos pinigus BenQ atidavė visą save ir įdėjo kiek įmanoma daugiau visokių funkcijų, kad tik žmogus liktų patenkintas ir kad jisai jaustųsi, kad tikrai investavo pinigus į gerą ir kokybišką produktą. Na ir turbūt pagrindinis pliusas, kurio dar nepasakiau, tai yra IPS panelė ir spalvos šio monitoriaus yra tiesiog nuostabios. Tikrai nesu turėjęs dar tokio monitoriaus, kuris taip gražiai perduotų spalvas ir žiūrint paprastą filmuką YouTube'ai tikrai akis tiesiog džiaugiasi už perduodamą vaizdą. Tai tikrai didelis pliusas už tai BenQ, kad sugebėjo padaryti beveik gaming monitorių su IPS panele ir už tai yra tikrai sveikintina. Tai išvardinu visus šio monitoriaus pliusus, turbūt savaime kyla klausimas, ar šis monitorius tikrai yra toks idealus ir ar jis visiškai neturi jokių minusų. Manyčiau, vienintelis minusas, gal tai net nėra iš tikrųjų minusas, tai kad BenQ minėjo, kad šis monitorius turi labai plonus juodus kraštus. Mano manimu, šie juodi kraštai nėra tokie ploni. Tikrai esu matęs plonesnių kraštų, bet man tikrai nuo to nėra blogiau ir monitorius tikrai netrodo prastesnis, tik tai toksai mažas pastebėjimas. Tai ką, atrodo, viską tikrai pasakiau ir atidaviau savo nuomonę nuo širdies. Tai jeigu kišenėje turite kokius atliekamus 500 eurų, reikia monitoriaus, rekomenduoju. Tai ką, ačiū, kad žiūrėjote šią apžvalgą, tikiuosi jį jums patiko. Nepamirškite paspausti mygtuko laiko. Einu, man dar lagamino susikraut į Lietuvą. Ką nors parašykite komentaruose, pasakykite, kaip nemoku daryti apžvalgų. Aš būsiu jums labai dėkingas. Su jumis buvo Altų Republik. Ačiū, kad žiūrėjot. Atsveikiname iki kito video ir sakau jums ate.